Oi, Giga padovanoja kamuolį varžovui. Oi, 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 koks grįdis, pyksta tik du, kad Stankevičius neva palindo po juo, gal pamatysime epizodo pagal... Bet koks skrydis. Na, laimiai, kad nuo to parketo tu žaidėjai pakilo lyg niekur nieko. Nes vaizdas buvo, na, wow. To grėsmė iš karto gali kilti žalgiriečiui bet kuriam gavo. Tai dabar svarbiausias rungtynių išpuolis. Vasturija iš trijų taškų zonos. Tyvas Vasturija. Pataiko lemiamą rungtynių tritaškį. Ištraukia komandą už ausų. Pevičių Echodas liko prieš Liekavičių, bet kokia gera Milo pagalba. Dar vienas per Marekas Blaževičius. Dreba lankas, tačiau ne nuo kamulio dedamo į krepšį, o nuo Martino Echodo rankų. Nenadas Čianakas. Metrikis turi erdvės. Puikiai, o, su bonusu. Praktiškai suvaldė Vensko. Antrą kartą Neptūnas pozicinėje atakoje išnaudoja paruošto namų darbą. Prisiminkime, kaip Mažeika išlukšteno panevėžiečių gynybą. Iš užgalinės linijos, ar ne? Dabar iš šoninės. Porą perdavimų dėjimas iš viršaus. Riniauskas meta iš toli ir pataiko! Žalgiris neturi minutės per traukėlių. Nesipertraukos, pataiko tolimą metimą Klaipėdos Neptūno snaiperis. Urbučio, koks perdavimas Furmanavičiui, kaip tiksliai sužaidžia. Šiaulių komandos puolėjas dar kartą, žiūrėkite, praktiškai nematydamas komandos draugo. Dabar trukdo Troji Barnesui gražinti kamuolį į žaidimą. Vinalesas per Minutinovičių metą ir metą taikliai Kailas Vinalesas! Wow, viva, taiklus, tolimas šuvis išdovanojantis pergalę Panevėžio Lietkabeliui. Na, gal ne pats geriausias sprendimas, iš toli nemetė Zigmantavičius, gal nepasitikė šiek tiek savo jėgomis. Ohoho! Ir trys taškai, neįtikėtina, Džehensas Maniga iš savo aikštės pusės. Šios rungtynės tikrai papuošė trečiadienio vakarą. Paulius Petrilevičius per Martyną Echodą, tu turbūt juokauji, suvalgo Petrilevičius varžovų vidurio polėje su visais batais, su visais rūbais. Ir aplodismentais išlydėtas Kasparas Berzinis. Ant parketo pasirodė Denisas Krastilinas, neblogai atrodantis gynyboje. Kol kas šį vakarą Fridriksonas, wow! Koks perdavimas čia! Ir galingas Justo Furmanavičiaus skrydis, pažiūrėkime dar tik kokia kosminė.